čia šitoj treniruotėj bandysim atlikti tą, ką išmokom ir panaudoti tai su gynyba, reaguojant į gynyją. Judesių kartojimas ir šitų visų judesių, ką išmokom per tas treniruotės, panaudojimas prieš gynėją. Jau dabar reaguoja žaidėjai į gynėją, laisvas gynėjo sprendimas, į kur leisti žaidėją su kamuliu ir žaidėjo su kamuliu situacijoje žiūrėjimas, kur yra gynėjas, apžaidinėjimas jo. Visų tų judesių, kur mokėmės panaudojimas dabar prieš gynybą su atmušėjui.